čia geriausias rinkoje esantis lazerio detektorius. O čia yra mūsų nuostabusis trikojus. Pažiūrėkime, kaip visą tai veikia realybėje. Velniškai iš toli. Velniškai iš toli aptikom lazerinį trikojį. Tai kaip minėjau, tai yra pats efektyviausias lazerio detektorius esantis rinkoje. Taip, tai nėra pigu, galbūt tai nėra skirta visiems, bet kas nori turėti geriausią lazerio detektorių rinkoje, tai alt priority yra tai, kas tiks jums.